Ciudad de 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 Ciudad. Stiprybė, ramybė ir svarbiausia žodis yra taika. Ačiū tau, Vidukai, už reportažą. O merginos, ką pridursit? Kad šitie visi žodžiai jos įsipildytų su kaupu. Kad naujųjų metų laukimas išpildytų visų lūkesčius. Sveikatos, akvatos, akvatos ir tas tik akvatos. Akvata bus viskas, bus linksmas, smagu ir gera. Na, paimk iš vyro reportažą. Na, ką vyriškis pasakys? Viskas gerai, kad šitie metai būtų geresni už praėjusių. Viskas būtų gerai, kad nebūtų karo. Po mano namų lakų, alyvas sužvėjo, jūs tėvės iš papų, balti balti žiedai. Mylėjo ar nemylėjo, tik tai sapnus regėjo, per galvą gimtas užas, kur vakar sutiko. Mylėjo ar nemylėjo, tik tai sapnus regėjo, per galvą gimtas užas, kur vakar sutiko. Bye.
Tingis ir palaukės, sugrįžtančias su palku, alyvų vaikų. Mintyse savęs klausiu, ar jums širdies sulauksiu, ar rytą pasitiksiu, suskaudančia širdimi. Mintyse savęs klausiu, ar jums širdies sulauksiu, ar rytą pasitiksiu, suskaudančia širdimi. Už parankučių rateliuką. Ir vieta gaima mintį, ir vieno mūtė švytį, ir vienišas šešėlis, o nėra vieni. Kodėl tu mergelė, paskaudėlį širdelę, kodėl tu mano meilė, kodelis kabinė. Kodėl tu mergelė, paskaudėlį širdelę, kodėl tu mano meilė, kodelis kabinė. Thank you.
ir nerešėjau. Pažiūrėk, kaip aplinkui gražu. Juk yra daug gražių drabužėlių. Nors jau vakaras, bet nevėlu. Juk yra daug gražių drabužėlių. Nors jau vakaras, bet nevėlu. Na, o jeigu tavęs neužmiršau, tavo džiaugsmas tada ir vargė. Gal jo širdyje skausmas tinkšta, kai mojau tu esi dar toli. Gal jo širdyje skausmas tinkšta, kai mojau tu esi dar toli.
tai bėga dienos, bėga laikas greit. Keičias miestai, keičias gatvės, keičiasi veidai. Paskubu, namo sugrįžti, mėla pas tave. Ir ištarti, mėla žodį, nauji datai čia. Nauji metai, nauji metai, pakeliam vestuves. Nauji metai, nauji metai, kaimi tėviški skaitai. Nauji metai, nauji metai, būkite sveiki visi. Palkutė. O, ne, ne, palkutė. Kol dar nebėža su vežimuku, kol dar savom kojom ateiname, pasidžiaugime gyvenimu, vieni kitais, kaip Akmantas kalba, palkutė arba... Palkutė, taigi polka su ragučiais rengėjim. Prašome. Thank you.
šakose. Kvepia žiedai, kvepia žiedai, dar pabūkit, kvepia žiedai, nustokit, kvepia žiedai, aš tariškai nedaru. Kvepia žiedai, dar pabūkit, kvepia žiedai, nustokit, kvepia žiedai. Aš pamiršti negaliu. Kokia bus dalė pirmininkė mūsų bendruomenės, kokia bus 2024 metai jūsų akimis? Turi būti geri metai, sveiki, džiaugsmingi, su viltim, kad važiuosim visur į ekskursijas. Šokiai bus, šventės, renginiai, kad linksmai gyventume. Šitas vyras ne šiaip sau čia dabar filmuojamas, jis yra bočių mūsų bendrijos ūkvedėjas. Tai yra bočių pirmininkės dešinė ranka visų reikalų meistras. Nu ir Petrai, kokie bus 2024 metai? Geri, linksmi. Ką nori daugiau pasakyti? Turtingi, sveiki visiems sveikatos, kad dar žmonės šoktų, ateitų iš šokius. Šventės ateitų, aplankytų bočius. Įsirašytų daugiau bočių, į bočių tarpą visus, bet kas, nu, kas nori tam tikrą amžiaus, visi ateitų į bočius. Visą naktį jaunimas dainavo ir skambėjo gitaros galva. Vainavo, vaisnydai žavavo, toks čiroviškos akys tada. Vainavo, vaisnydai žavavo, toks čiroviškos akys tada. Yeah.
Stigdama į stalą, jie grįžta. Dabar laikas sugrįžta galos. Tavo vaikas netėjo čia grįžtos. Ir vėliau čia kelas žagos. Tavo vaikas netėjo čia grįžtos. Ir vėliau čia kelas žagos. Retkarčiais mažą laiškelį tau atneš mokinukas sūnus. Vienas klaus apie mažą sūnelį, tau vienuoliai žodelio nebus. Vienas klaus apie mažą sūnelį, tau vienuoliai žodelio nebus. Ar takiavo pas mane ir panašai.